Kas ten dunda? Kas tas brazda? Kas atšuoliuoja? Kas tyliai ateina ir prisiglaudžia taip, kad pasidaro gerų gerų. Tai sapnai, sapneliai. Nieko nemačiau. Ar jūs kas nors matėte? O gal ten buvo lapė? Ilgesnės už jos uodegą girėje niekas neturi. Ne. Lapės uodega kitokia. Pūkuota. Aš tai žinau. O čia tik prasmezavo ir pranyko. Ešiu, o gal kuris nors kitas mūsų kaimynas? Nei lapė, nei voverė. Nei pėlė, nei bebras ir tikrai nežys, aš juos pažįstu. Kaimynė Kirštį, gal tu žinai, kas čia laksto po gyrę? Su ilga uodega. Su ilga uodega? Ne, mūsų giminiai tokių nėra. Styrinio, o gal tu numanai? Ežiu, pažiūrėkite mano degytę, kaip jie viskai. Atrodo ilga ir pukuota. Eik jau, stirniuk. Nebijojote? O šarginis, jis toks širodelis, toks smarkuolis, kai sklando ir kometa. Ne, bet atrodas, aš jau žinau. Kas? Lapė. Šarka. Jūs nepatikėsit. Ten buvo sapnas, toks šilgas, su baisiai ilga uodega, labai gražu. Na tai pamėgo ir sapnuota ilga sapna, su ilga uodega. Kiškutį. Žirniu, kiaunė, parodykit, kas jums nutiko mano sapne. Oi, nepastebėjau samanose mažulyčio spigliuko šėto kojomis būrė. Ir man šoku iš medžio žirniu. Pataikiau tiesą lygį. O jo smailumas, o jo aštrumas. Man iš šonų įdūrė štai čia tatu baltų dėmelių. Ir iš kur tu dėmelių visur tiek daug? Tikrai iš kur atsenei miškė gyvenu. Tikrai žinau, anksčiau jų tiek nebūtų. Man reikia, kad tuos diglius išbarstė, kuris nors mūsų gyras gyventojas, bet aš nepamečiau. Ir aš nepamečiau, nes diglių neturiu. Ir aš. Bet pala, juk čia kas naktį vaikšto. Ežiukas, na taip, čia jo dikliai visur mėtos. Ir mumis
skaičiuoti jo dygliukus. Mama, būk gerai, suskaičiuok mano šakėlės. Man labai parūpo, kiek aš jų pamečiau. Na kaip aš tau jas suskaičiuosiu? Jų tiek daug, o be to juk nežinai, kiek anksčiau turėjai. Žinok, ežiukai niekada nemėto savo adatėlių, nes jos jiems patiems reikalingos. O jeigu netyčia kokią ir pamestų, tikrai niekam neįdurtų. Žinai, mamyte, būtų gerai, kad visi geras gyventojai būtų batu. Mama, žinai, ar turi batus? Ne, aš batų neturiu. O tu, kiškutį, ar turi batus? Ne, bet jei turėčiau, vis tiek aš jos laikyčiau, kur nors užkišu giliai spintoje arba po lovą. Batus turiu. Ar turi batus? Man nereikia batų. Tik taip jau pagyrė vaikščioti batomis. Po basom kojom, nei šakelių, nei šiukas lašas. O jau mes savo gyvybių tikrai nebijome. Gerai, kad mano tėlės tiek sakmėgi. Jau vakaras, kaimynėjai, mūsų reikia sausti. Sapnas, kai sapnuoji. Na, nebeturiu dabar to laiko aiškinti. Juk tu visą dieną sapnavai ir sapnavai. O dabar jau naktis artinasi. Ruoškis, keliausime į gyrę. Imk pintinėlę. Ar mes eisim ieškoti sapno? Ne. Tai kojinė sapno? Kirminų šaknų. Juk valgyti nori? Noriu. Baigiai su tuo jonvabaliu. Ką čia dabar supaisysi? Oi, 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 oi,
bobelį šviečia ir niekas jo nebijo. O aš viesti negaliu. Mam, kodėl? Jonvabaliui šviesa reikalinga, nes jis su jie gimė. O kam ežiukui žibintas? Su tuo žibintu tavęs niekas neatpažįsta. Tokio didelio, spigliuoto ir dar šviečiančio. Geriau palikta žibinta ir tu tikrai su jo baisus ir nepažįstamas. Nors draugauti su žiūrėku, o ne su dygliu, kiečiančiu padavu. Mam, kas? Kodėl ta žalba tokia tarp plokščia? Čia važinėja žmonės. Žmonės važinėja? Kaip važinėja? Seni ežiai pasakoja, kad čia visą vasarą važinėjo mašinos ir pylė bjauriai smirdančią košę, kuri paskui sukietėjo ir pavirto į akmenį. Matai, kokia ji dabar? Tikrai, skambina akmuo. Pamanyk, nutešė kelią per mūsų girdį, bet mums to kelio nereikia tiesa. Mums misko gyventojams. Šitas kelias yra baisus. Jis gyvas? Jis gaudo ežius? Ne, juo lekia mašinas. Baisus, žilmuojančios, spjaunačios dūmais. O jų šviesos atėjo taip greitai. Ne, aš šitas pasakos nenoriu. Tai ne pasaka, ežiu. Ir nesakomas, jei išgirsi kelią drebą, nieko nelauk. Prugėjau. O aš aš nenoriu. O aš išsigūsiu, pašiausiu spiglius, tegu pabando važiuoti. Na ką tu ežiu? Paklausai, ar Thank you.
Teslas vairuotojas Simona.